Virtuvė yra ta vieta, kur tikrai susibūrė bemaž visos šeimos. Patogus ir funkcionalūs virtuvės baldai yra bene intensyviausiai naudojama baldų grupė, todėl jų pasirinkimas ir įrengimas yra ypač svarbus. Daugumas sutiks su manimi, kad virtuvė yra vienas iš brangiausių baldų jūsų būste. Prieš darant remontą ar statant naują namą, jūs be abejo atsižvelgsite į tai, kur bus jūsų virtuvė. Nepamirškite, kad būtinai reikalingas nuotekos. Jūs iš anksto turite nusižiūrėti vietą, kur bus nuotekos, taip pat elektros lizdai bei trifazis jūsų virtuvėje. Jeigu savo virtuvės baldų viziją jau turite, belieka išsirinkti. Yra galimybė pirkti standartinius, santykinai nebrangius, tačiau paprastai pasiekiamas rezultatas gali nedžiuginti. Antra vertus, santykinai nebrangus baldai ne visada gali patenkinti lūkesčius savo kokybę. Mes nesistengiame konkuruoti su pigiausiais gamintojais. Mūsų kainos ir kokybės santykis yra aukščiau tų pigiųjų gamintojų ir tiekėjų. Ir to mes ir išsiskiriam, mūsų klientai yra jau kiti, ieškantis ir prabangaus baldo, ir kokybiško, ir ilgaamžio, ir estetiško, ko ne visada rasi pas pigiausius gamintojus. Šiuolaikiškas kolektyvas nuolat seka naujausias baldų gamybos tendencijas ir išlaiko seną, atsakingos ir kruopščios gamybos tradiciją. Be to, gamintojai gali pasiūlyti patrauklės įsigijimo išsimokėtinai sąlygas, o vyriškas garbės žodis ir šiais laikais yra vertybė. Mes nevėluojam. Mes labai atsakingai derinam grafiką ir užsakymus, ir pas mus be eilės įlysti, gal kaip nors, o gal kažkaip, mane čia greičiau, tokių galimybių nėra. Ir todėl visi baldai važiuoja tiksliai pagal grafiką ir netgi anksčiau. Jeigu kažkuris klientas negali priimti dėl statybininkų vėlavimo, tai kai kurie baldai gali atvažiuoti net anksčiau pas likusius klientus. Ir tai gali patvirtinti ir mūsų esami klientai, ir buvę klientai, ir dėl to esam labai vertinami ir žinomi bent jau Klaipėdai. Jeigu dairotės naujų baldų savo naujai ar atnaujinimo laukiančiai virtuviai, įvertinkite ir stilių, ir funkcionalumą, ir kitas aplinkybės. Renkantis baldų gamintoje labai svarbu atsižvelgti, kiek jis metų dirba. Be abejo, atsiliepimai apie tą įmonę. Ir žinomais gamintojas jums patars, kokia spalva, koks stalviršis, kokie būtiniai prietaisai, standartai turi būti, kas, kiek, nuo ko. Lieka palinkėti, kad šeimos pusryčiai, pietus ar vakarienė jūsų virtuvėje visada būtų nepakartojami.